labai ilgas pokalbis, treneriai su krepšininkais rūbiniai buvo. Kas belieka? Manau, todėl, kad faktas yra, kad turime problemų ir dabar šiai dienai turime daug jų, manau. Taip kad čia ir manau, tai ne paskutinis pokalbis ir manau, rytoj turėsime rimtą pokalbį. Jūs kalbate ne apie traumas ir ne apie fizinius dalykus. Čia yra mūsų didelė problema, nes mūsų problema yra mūsų energija, kurią mes turėjome. Problema yra mūsų fiziškume, kurį praradome. Taip, aišku, pirmiausiai tai sunku yra kalbėti, kai pasiruošimą šitam rungtynėm darom ir esam 8 žmonės. Ir didžiausia bėda, kurią turime, kaip ir šiandien Lipkevičius, trečios pozicijos žaidėjas, mums daugiausiai bėdų pridarė. Ir tai atsiliepia, manau, mūsų rotacijoje, todėl, kad neturim ne vienos trečio pozicijos žaidėjų. Martynas Mažeika buvo tas, kuris dengdavo dar. Bet turbūt ir be žaidėjų, ir be problemų dar ir noro klausimas yra, ir kartais motyvacijos to, kad toks įspūdis bent jau pirmojo rungtynių daly. Ne, motyvacijos tikrai ir kalbam, ir analizuojam, ir kalbame su žaidėjais, ir individualūs pokalbiai, individualiai video žiūrim. Ir kaip komanda analizuojamės, viskas tvarkoj, visi viską supranta, bet išeinam į aikštelę ir čia kažkoks tai vyksta tas, nežinau, tas toksai kaip psichologinis, gal toksai ant savęs užsidėjimas, ant pečių tos naštos toksai. Kaip sakau, tokia kaip kartais, kaip kitas žaidėjas yra treniruotėje, kitas žaidėjas kažkokiose rungtynėse, tai buvo prieš tai, taip kad, spaudimas yra psichologinis, normaliai, bet čia yra, manau, mūsų biznyje, tai yra dalis darbo. Pavyzdžiui, turbūt Jimmy Bernas labai geras būtų viso to pavyzdys, ką jūs pasakėte, ne, iki pirmo tritaškio pataikyto 9 metimai skriejo pro šalį. Tai ką išgyvena šitas krepšininkas, kas su juo negerai? Ne, tai su Jimmy yra labai, labai viskas, kaip sakau, irgi paprasta, todėl, kad jisai yra svarbus pas mūsų žmogus, jisai žaidžia minučių, dabar eilė rungtynių pas mus yra didžiausia problema, kad eilė rungtynių žaidėjai žaidžia per daug minučių. Prie to dadėkim, kad iš 10 paskutinių rungtynių 7 žaidžiame išvykoje, kelionės Europoje, čia ir Lietuvoje, ir visur, taip, kad tas nuovargis dedas, atsiranda kažkoks tai psichologinis tas nuovargis vis tiek. Daug nuovargio kojose yra nuovargis iš čia, bet čia reikia kaip sako, kartais būti paprasčiausiai kovotojų vyrų ir išeiti ir kovot. Niekada šito nestokojam, dabar atsirado problema. Kada laukiame sugrįžtant tų žaidėjų, kurie negali nebežaisti? Tokia, net nežinau, net su daktaru reikia pakalbėti, kažkokį preliminarus šikšnius, gal kitą savaitę pabandys, žiūrėsim, kaip bus, Butkevičius, gal po mėnesio, viskas, kaip sakau, nieko, čia, mes čia, rytoj turėsim pokalbį, manau. Tai. Jūsų komanda taurės burtuose bus tam antram krepšelėje, kiek tai yra svarbu ar nesvarbu? Tai žinoma, buvo svarbu tai, kad papulti aukščiau, patys prisidarėm tų bėdų, taip dabar, kad dabar reikia ko, reikia sėkmės tikėtis. Aš treneriai dar pasitiksliu, jūs du kartus sakėt, kad turėsit rytoj pokalbį, čia kalba apie galimus pokyčius komandos sudėtį? Ne išimtis, manau, tai bus pokalbis su klubo vadovybė, manau visos komandos.